Klaipėda, mano mylimas mieste. Kai aš tave pirmą kartą išvydau, o tai buvo jau labai seniai, tu man atrodai toks dydis, toks kaip koks kitas miestas, nors jau buvau mačius daug didesnių. Tačiau tu man pasirodai toks mielas, toks geras, toks neapsakomai artimas, o toks juk ir buvai, tu mano mieste. Nors aš ir bijojau tavo vandenų, tavo Baltijos, tavo marių, nors ir priblokšdavo mane tavo audros, štormai, nors ir matydavau, kaip nuo mūrų krisdavo plytos, visą tai mane baugindavo. Bet aš tave mylėjau, o juk buvau pripratusi prie skaidriai ir skambiai tekančių upių, kurių vilnysi savo atvaizdu didžiuodavosi ąžuolai, liepos, ievos, aš ten jausdavausi smagiai ir guviai, pilnom saujom semdavau ievų žiedus, juose paskandindavau savo veidą. Gal tai dėl to, kad aš pati jų vardą nešioju. Bet kai teko atsiskirti su tavim, mylasis mano mieste, užmiršau visą kitą ir galvoju tik apie tave. Aš verkiau, kad tavęs jau nebėra, kad tavęs sudraskė uraganai. Vaizdavausi, kad iš tavęs beliko vien griuvėsių krūva. Maniau, kad nebeišgirsiu tavo ūko rago, įspėjančių gaudimų, kuris kitados taip pat mane baugindavo. Ir šit vieną kartą vėl tave išvydau. Taip, iš tavęs tikrai buvo belikę griuvėsiai, tačiau tu buvai. Sėdėjau tavo griuvėsiuose ir jie buvo man mielesni, brangesni, kaip senasis mano jaunystės miestelis. Ir ūko ragas vėl girdėjosi, primindamas man Baltiją, marias. Ir staiga pajutau, kad aš myliu tave ir tokį, mano mylimas mieste. Dabar Klaipėda jau nebe mažas miestelis, į kurio uostą gal tik užuovėjos ieškodami, kadaise įplaukdavo svetimi laivai, arba jos ant pakrantės smėlių užnešdavo audrą. Šiandien tavim, tavo uosto, mano mielas mieste, mes visi didžiuojamės ir stebimės, drauge su mumis stebisi ir visas pasaulis. Tave lankydamas stebisi ir gėrisi ne tik tavo įgimto grožiu, bet ir tavo žmonių darbais, mano mylimas mieste. Taip kalbėjo ir rašė Ieva Simonaitytė apie savo jausmus Klaipėdai ir Klaipėdos kraštui.